Jeigu aš neįsitaškysiu pro lygą su mano mašina, pabandys biškį pasivažinėti stryte Arminas. Nu tai va, vienu žodžiu. Ruošiamės technikiniai, keičiam lempas, nes anos yra angliškos ir užniauktos. Šita lempa šiuo metu yra pas Oskarą Juodį, nes jisai ją nuskanavo 3D skaneriu ir bandysiu gal pasidaryti skylę kažkada joje, kad galėčiau oro įsiurbimą pastatyti, o dabar einu dėžiai tepalus keisti. Realiai dėžiai tepalus jau nuleidau. Barštuko! Išleidom tepalą, šiaip biškį pasižiūrėjau tą vadinamą magnetą, pakankamai švarus, kaip ir kažkokių šiukšlių nėra, tai Matsuris, Abhilas, kur aš dar važiavau? Nieko. Tai va, Matsuris, Abhilas atlaikytas, dėžė, karočią, su random tepalais, viską, ką turėjom, tą supylėm tuo metu. Dabar supilsiu biškį jau geresnis šlavyną ir bandysim važiuoti technikinę. Dirbam. Taigi, Liepos 5 diena, sakant, atėjo vakaras ir mes pradedam savo kelionę į Pro lygos etapą. Tai sukrauti ratai, padangos, ką reikia persimontuoti, nes čia kažkokia Simako šiam 5 gal numojau ratus, nes neturiu 17 ratų pakankamai, tai tas žeminės padangas reikės numontuoti ir montuosim Zestino 225 Maxus. Aš nežinau, ar tas mano kemšas paveš tokias padangas, bet daugelis, kas jau važiavo su jom, tai jas prilygina kaip Westlake'us. Tai su Westlake'ais, kiek žinau, su Veškėm važiuoja. Tai kaip ir turėtų būti viskas neblogai. Tai važiuoju dabar pas padangiuką, susimontuoti padangų. Tada grįžtam į garažą. Tiksliau, važiuojam pasiimt tralo. Tada varam į garažą, įsikraunam, kas nereikalinga, kas reikalinga, įsikraunam. Ir tada jau čia dar pūsiu iki namų, susirinkt likusių žaislų. Nu ir ką, ir tada judėsim link Šiaulių. Tai miegosim netoli Šiaulių, tam, kad nevargint savęs su kelionė iš ryto. Pabandysim nuvažiuoti iš vakaro, gerai pailsėti. Svarbiausia iš tikrųjų man dabar treniruotės, kad sklandžiai praeitų, kad būčiau pataikęs reduktoriaus perdavimą, nes skaičiavausi, tai įsidėjau 235, tai yra antru bėgiu apie 116 km per valandą su 17 ratais. Pasiskolinau iš Laimono dar 18 ratus, kad jeigu matysiu, kad tikrai žiauriai trūksta wheel speedo, tai užsidėsiu greičiausiai 18 ratus. Nu ką, padangos sumontuotos, ratai paimti, tai dar iš Elvio paėmiau vieną Zestino Maxų komplektą. Tai iš viso dabar turiu 8 padangas ir kažkaip tikiuosi jau užteks man. Jeigu ne, tai lyg tai Zestino planavo atvažiuoti ir vietoj būtų galima dasipirktų padangų, bet nežinau, ar 225 atsiveš, gal atsiveš. Nu, zapasui turėti gerai,
5 kiniečių. Jeigu viskas tvarkoj, tai gazuos Kemšas 2 dienas. Nuo Pro lygos iki Streeto. Tai matysim, kaip ten kas seksis. turėjom biškį problemėlių. Tai pirmoji sesija kaip ir viskas neblogai buvo, ten biškį pasivažinėjau, aišku, užpakalį nusitrenkiau, bet tai ten mėlačiai. O antroji sesija išvažiavus į antrą važiavimą, baigus važiavimą, sprogo išsiplėtimo bakelis. Nu, taip ir sprogo, atsidarė, realiai matau, kad tiesiog purškė fontanas iš po priekinės lempos, kur stovi išsiplėtimo bakelis, sustojo ant žolės. Pasižiūri, temperatūra kyla, vadinasi viskas gesinam. Tai užgesino mašiną, tai ačiū Mikeliui Marijui, kad jisai man iš savo slyvos išėmė bakelį. Tai įsidėjom bakelį, nusiorinom, viskas tvarkoj, tai išvažiavau į Kvavos pirmą raną. Pirmam rane net pats save nustebinau, 61 balas, neišsitiesinau, tai kaip ir visai skamba jau neblogai. Tai kaip po Kačergos 2-0, tai va čia jau kažkas biškiai įdomiau. Bet matysim, kaip gausis antram, ar čia praeisim kvalifikaciją, ar nepraeisim, šiaip neturiu niekam nieko ką įrodyti, tiesiog smagiai leidžiu laiką. Tai, kaip sakant, on hold.
Nu tai labas rytas. Kaip tau atveda nuotaikėlė? Ar esi pasiruošę šiandien podiumui? Supratau. Aš atvažiavau kaip ir Gerai. jeigu sėkmė bus. O kaip Arminas ar pasiruošęs podiumui? Be šansų. Tai va, driftas dar nesibaigė. Šis savaitgalis ilgas. Tai bulvės tai dzin, svarbu ten, kur buvo, ne į blokus. Jo. Nu tai va, tai šiandien strytas, realiai savo mašiną patikiu Arminui. Ir tikiuosi, kad kažką parodysiu ją gerą, nes man vakar ne visai pavyko. Tai stay tuned. Deep in my thoughts when I didn't have it. Sleeping on the floor, wishing it was a mattress. Now I'm in Hollywood with actors and actresses, where everybody bougie, latest trends and fashions. I'd rather keep it a buck, 100 if you ask me. I was trying to pay the bills just like last week. I was trying to sell a deal just like last week. Trying to run plays and run it up like the mathletes. It's in my DNA to have hope and make a way. Good energy will hit the MJ fade away. Miss me with the hate and no, bruh, not today. Stayed in my lane, didn't complain, this is meant for me. Whatever come my way, this is meant for me. Trying to share my story, this is history. Now it's not a mystery. Stop without a hating dog, man, this is meant for me. Whatever come my way, this is meant for me. Trying to share my story, this is history. Now it's not a mystery. Stop without a hating dog, man, this is meant for me. I'ma let bygones be bygones. I'ma keep living till I turn into an icon. Like Tyson, back in the booth now, snapping as a python. Had to rise up to the horizon. Use my words to connect, no horizon. Speak the truth, I'ma show you that your dreams are living proof. Not the industry type, but I'ma grind from the loose. See my family struggle from the start. I'm gonna change the trajectory. Put some respect to me. Plant the seeds daily, foundation, that's the recipe. If you walked in my shoes, then you knew this meant for me. Whatever come my way, this is
kadangi kamerai irgi buvo per karšta, tai lead važiavimo jau nebenufilmavom. Šioj kovoj prieš Gustavą Lainį Arminas pralaimėjo ir važiuojam tiesiai į mažąjį finalą. Like that, head out of the game, I don't play that fact. I'ma kick back when you fake like that. Head out of the game, I don't play that fact. Back, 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 back. When you fake like that, head out of the Ir ponas ir ponai, mes dabar sužinosime, tiesą sakant, Algimantas Buožis! Šiandieną nuožmi konkurencija be jokios abejonės. Na, o šis pilotas tiesiog on fire. Per 7 dienas pasims. laimėjimai. 2 pergalės, 2 taurės per savaitę. Ponios ir ponai, nesulaikoma šiandieną Gustavas!